Sveiki, ekspertai live tiesiogiai laida 2+. Aš esu Audrius Nakas, šiandien yra 2024 metų sausio antra diena. Visus sveikinu su naujaisiais metais. Vos spėjo praūžti visos šventės, tačiau tos grėsmės dėja niekur tolin nenūžė, atvirkščiai, jų tik dar labiau padaugėjo. Taigi mūsų ši laida bus tokia, kaip visada, ir nesąmonių, bet tuo pačiu ir prieštaravimų laida. Na, pavyzdžiui, daugelis žino, jog šiemet turėtų būti atkovotas Krymas. To mes daugelis tikimės. Tačiau tuo pat metu patys ukrainiečiai informuoja ir žinomi ukrainiečiai, kad ta Ukraina, kuri buvo po Tarybų sąjungos griūties, mirė. Tai taip išeina, kad Krymą atkovos jau kita Ukraina. Tokios nelinksmos naujienos, aišku, nereikia pamiršti, jog į atgrasymą mes turime ženkliai daugiau investuoti, žinant visas grėsmės ir tą pačią Rusijos grėsmę, tai čia jau nestebina, bet nepamirškim ir Kinijos grėsmės, o ten neuž kalnų ir kokia nors Indijos grėsmė, to tikrai nedėra pamiršti. Bet pradėkim, nu bent jau pradėkim laidą nuo kažko gražesnio. Tiesa, kiek vėliau prisijungs Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus. Na, bandžiau aš jį prieš laidą prikelti anksčiau, bet jis nenumojo ranką, persivertė ant kito šono, sako, aš dar truputėlį pamiegosiu. Nu, gerai, sakau, pamiegokit, profesoriu, mes vėliau jūs prikelsim. Va, kitas dalykas, laiks nuo laiko sulaukiam priekaištų čia mes, mūsų laida, kad mes pradžioje laidos rodome moteris, kurios vaikšto ant podiumo. Na, madas demonstruoja. Mes svarstėm tą klausimą, tikrai svarstėm klausimą įdėmę ir aš jau buvau pasiryžęs, kad neberodysim tų moterų, rodysim vyrus. Nors tokius nusenusius, kaip aš pavyzdžiui. Bet vis tik tai po to dar pasitarėm ir nutarėm, kad vis tik tai gamta nieko gražesnio už moterį kol kas bent jau nesukūrė. At kai sukurs, tada vietoj moterų rodysim tai, kas gražiau atrodys. Bet kol kas dėja. Deja, rodėsi moteris ir jola pažinau, kad didžioji dalis tai pritarė tokiam vaizdam, netgi sulaukiam priekaištų, ko taip trumpai. Nu, pasistengsim ilgiau. Taigi, pradedam laidą ir tiesa, reiktų parodyti ir anonsą tos laidos, jau kaip jis atrodo. Štai pirmasis šiais metais, štai kaip atrodo. Priešas jau Lietuvos viduje, ką daryt? Ir čia klausė ne tik šitą gražį blondinę iš nepriklausomų žmonių partijos portalo Delfi, bet apie tai kalba ir patys iškiliausi Lietuvos žmonės. Na ir kaip matote, mėlynam tokiam fone, tai čia yra pratesimas pornos klaidos. Kol kas, kiek mes šiemet žiūrėjom į pornografinius saitus Lietuvoje, na, niekas nėra užkardyta, jie visi laisvai veikia, visi nepilnamečiai gali laisvai žiūrėti bet kokią tik nori pornografiją. Lietuvos radio televizijos komisija, kuri atsakinga už kardimą tokių porno saitų, na, kol kas jų manimo tebūnė viskas veikia ir tegu visi viską mato. Nu, čia jau, kaip sakoma, mes ne specialistai. Gal ir taip. Taigi, pradėsiu nuo gražių žodžių, nuo ištraukos iš naujametinio pirmosios valstybės ponios Nausėdienės ir jos sutuoktinio sveikinimo Lietuvos žmonėms. Pasiklausykime labai trumpos ištraukos. Jau netrukus minėsime narystės NATO ir Europos Sąjungoje 20-metį. Turėsime progą įvertinti, kiek patobulėjome mes ir mūsų sąjungininkai. Atverkime širdis, padėkime tiems, kam labiausiai reikia pagalbos. Ištieskime ranką geros valios žmonėms. Tegu mūsų teigiama energija į gerą keičia ir Lietuvą, ir pasaulį. Laimingų naujųjų metų. Na, jeigu jau per naujosius metus, per tokią šventęs mes negalim nekalbėti apie NATO Europos Sąjungą, tai nežinau, ką pasakyti. Čia panašiai kaip Landsbergių bendruomenė. Negali visą dieną nekalbėti apie Rusiją, apie Putiną ir panašius dalykus. Nu, tiesiog taip jau yra. Tai vat, toks įspūdis, kad Nausėdų pora apie NATO ir Europos Sąjungą net tokiomis progomis turi kalbėti. Nu ir gerai, nori ir kalba, čia juk demokratija. Kas ką nori, tas tą kalba, kaip kas nori, taip tas tą ir sveikina. Na ir pasižiūrėkime, kaip jau
kaip sakoma, Europos centre, taip galima pavadinti, Vokietijoje, Berlyne vyko naujųjų metų pasitikimas. Tikrai, tikrai graži šventė. Tikrai buvo linksma, vokiečiai pasilinksmino neblogai. Na ir kągi, konkursą mes paskelbėm prieš naujuosius ir rytoj paskelbsim rezultatą. Kas bus 2023 metų nugalėtojas? Bučinys, lėkštė ar anusas? Na ir čia geriausias metų fotografijos konkursas. Štai bučinys. Gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda, mūsų valstybės lyderis, bučiuoja mūsų dvispalvę. Antra nuotrauka yra, kur pirmoji valstybės ponė Diana Nausėdienė duoda lėkštės sriubos dubenėlį senoliai, kuri neturi pinigų nusipirkti už ką. Na ir trečioji nuotrauka, tai krašto apsaugos ministras, geriau žinomas kaip Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas Arvydas Anušauskas. Ne, jisai ne kanalizacijos šulinį, jisai tanko viduje tik panašiai atrodo. Štai yra trys nuotraukos, yra argumentai pateikti šiame straipsnėje. Na, aš turiu asmeninę savo nuomonę, tačiau kompetentinga komisija spręs, kuri nuotrauka bus nugalėtoja ir apie tai mes paskelbsime jau rytoj. Galiu išduoti paslaptį, kad aišku, kol kas pirmauja, matau tokias tendencijas, vis tik tai dvispalvės bučinys. Kiti vadina laižiaku. Aš jau kaip pasakysi, taip jau, kaip sakoma, ir nepagadinsi. Taigi, rytoj apie tai, o dabar apie mano minėtą Krymo išlaisvinimą. Nepriklausomo žmonių partijos portalo studijoje prieš naujų susirinko Lietuvos šviesuliai ir pasikalbėjo apie pačias opiausias problemas. Na ir išreiškė viltį, kad vis tik tai 2024 metais mes švesime Krymo išlaisvinimą. Aš labai tikiuosi, kad bent jau, gal ne visą teritoriją, bet bent jau tą dalį, nes planuoja pirmiausia išvaduoti Krymą, o po to imtis Donbaso 25 metais. Ten, tokie planai jų. Aš labai norėčiau, kad mes kitais metais atšvestume būtent Krymo išlaisvinimą. Bent tiek. Būtų tikrai didžiausia šventė. Mes suvokime, kad mes tai, ką darom čia šį vakarą, ką darysime rytoj, būsime saugus ir su taikiu dangumi, mes turime dėkoti, kurie kovoja už save ir už mus. Va šitoj vietoj. Ir nepavargti aukoti ir padėti jiems. Absoliučiai. Nes dabar toks tarsi nuovargis atsiradęs iki antro kapavimo. Jo. Tiesų, atsirado nuovargis, bet šventės visos praėjo, reikia susikaupti ir pradėti aukoti. Tie, kurie ne taip greitai gali susikaupti, jūs žinot, ką reikia daryti, prisiminti Minedą, pasižiūrėti jo vaizdo įrašus. Jeigu nerasite, kreipkite į mus, mes būtinai parodysime, kad ir rytoj, šiandien aš tam nepasiruošęs iš karto, bet pasižiūrėti Minedą į jo maldas ir pradėti aukoti. Pirmomis dienomis iš karto pasimels kiekvieną dieną po kelis kartus už Ukrainą ir be abejo išsikelti vėliavą, kol jinai dar neįteisinta pas mūsų įstatymų kažkodėl, bet įteisins. Ir padėkoti reikia. Visi turi padėkoti Ukrainai. Žinot kodėl? Todėl, kad mes Lietuvoje galime kalbėti laisvai. Jeigu ne Ukraina, kas būtų? Visi puikiai žino, kas būtų. Jau seniai Lietuva būtų rytų kaimynui priklausanti teritorija. Turėtume
šiaip dar padėkoti Ukrainai ir padėti Ukrainai dar daugiau, kad čia galim sėdėti taip saugiai kalbėti. Mhm. Nes pradžioje buvo kalbėta, kad tiek laiko nebus ir mes būtume tikrai kiti. Greičiausia taip. Čia yra tos spekulacijos. Aš vis tik nemanau, kad NATO faktorius yra labai svarbus, bet atmesti to irgi negali. Negailėkime gražių žodžių ir dėkokime tiems, kurie gina mūsų laisvę dabar fronte. Ir jums visiems labai gerai žinomas Aleksejus Aristovičius, kuris labai plačiai buvo rodomas Lietuvoje, kalbėdavo ir valstybinio transliuotojo eteryje, ir visuose nepriklausomose užsakomose kanaluose. Tiesą sakant, aš nežinau, kuris dabar, galbūt net ir Lietuvoje yra. Mes rodėm prieš naujosius vieną video, kuris bare kalbėjo su bendraminčiais, susirinkęs kažkuriam Vilniaus, nes jis iš Ukrainos pabėgo, bijo susidorojimo, grįš, kai jau turės tam galimybę. Įsivaizduot, taip jam atrodo, kad su juo kažkas nori susidoroti. Taigi, tas populiarusis Aristovičius, kuris buvo labai plačiai cituojamas, o dabar mažiau cituojamas, todėl mes jį cituojame, jisai pranešė, esą Ukraina, ta, kurią mes žinojame po Tarybų Sąjungos griūties, numirė. O ką reiškia numirė? Tai tai reiškia, kai numiršta kažkas, tai numiršta. Nebėra. Viskas. Baigta. Ir būtent tai pasakė Aristovičius. Взять уже, судя по тому, что творится на границе, они говорят, давайте мы примем Украину в ЕС когда-нибудь, но так, чтобы 20 лет она не могла торговать своей агропродукцией, потому что убьет всю нашу эту самую. Страшный конкурент. Я думаю, нафига нам туда надо. Поэтому Украины уже нет. Та старая Украина, которая, проект, который строился, одновременно моноэтничный и монокультурный из границы 91 года, это изначально был абсолютно нежизнеспособный проект, и было только дело времени. Путин или Пупкин или Навальный, кто угодно, кто приедет сюда на танках, и как это, задаст все вопросы. Потому что история, когда ты от нее бегаешь, всегда приезжает тебе на танк, понимаете, или еще кто-нибудь, а не только россияне. И эта Украина труп, она умерла. А ты... Aristovičius ukrainietis, tai na, jis tikrai ne iš piršto laužė tokius dalykus. Na, prisikels, reikia tikėtis, bus nauja Ukraina ir viskas bus gerai. O tam, kad neatsitiktų blogi dalykai su Lietuva, prievolininkai, štai, prašau pasižiūrėti, raginami nežiopsuoti ir reguliariai tikrinti jiems skirtą informaciją. Kitų metų, sausio 4 dieną, tai yra šiemet jau, čia praeitų metų straipsnis, krašto apsaugos ministerijoje bus sudaromas 2024 metų prievolininkų sąrašas. Ir būtent šitie prievolininkai, jaunimas ten, aš nežinau, kokio amžiaus eina, nuo 18 metų mokyklas baigė, jie turi stebėti tos sąrašus, kad ko nors nepražiopsuotų. Taigi aš irgi labai raginu kiekvieną dieną užmesti akį į prievolininkų sąrašą. Mums labai labai reikės tų prievolininkų, kad gintų mūsų tėvynę. Kad būtų kam ginti mūsų tėvynę, kadangi dvi bėdos po trys nevaikšto, kaip sakoma. Tai priešas jau yra Lietuvos viduje. Ir apie tai kalba mūsų šviesuliai, Lietuvos šviesuliai. Priešas viduje, o Vokietija atsibudo ne tik nuo Rusijos dujų. Štai taip kalba mūsų šviesuliai. Pone Valinskai, jūs sakot, priešas yra viduje ir jau tai yra per vėlų. Ką daryti? Dar įmanoma kažką padaryti? Ar reikia tiesiog jau kažkaip... griežtinti atsakomybės ir tokie dalykai, kur čia baigiantis metams tas veikėjas prisišnekėjo, kur ten, kad jisai duokėt automatą, jis šaudyti Seimo narių ir taip toliau, taip toliau. Tai, žinot, čia lygiai tokia, imkim ne mūsų šalį, imkime Europos Sąjungą visą, ir Europa, kaip tvirtovė, kurią reikėtų ginti sieną, jau tą priešą turi viduje, tai būtent tie islamo musulmonai, kurie tikrai didelė dalis, jų yra normalų žmonės, bet tikrai nemaža dalis yra tų, kurie yra infiltruojami. Tai ir Vokietija atsibudo ne tik tais nuo Rusijos dujų miego, bet ir nuo tos politikos, kurią vykdė Merkel. Situacija, kaip matote, rimta. Aš sakiau šiandien, kad nesąmonių, kaip visada, netrūks mūsų laidoje. Ir dabar keliamas labai svarbus klausimas. Kiek reikia X milijardų, kad mes atlaikytume Rusijos puolimą? Vat yra keliamas klausimas. Ir tas keliamas klausimas ne bet kur, o toje būtent televizijoje.
kažkaip neįsijungia vaizdas. Va toje televizijoje, kuri nieko bendro su Lietuva neturi, o toks kanalas vadinasi, mano minėtas, TV3. Tai visiškai nieko bendro su Lietuva neturi, bet jie, nu, leidžia ir lietuviškai, ir rusiškai laidas. Tai va toje laidoje laidos vedėjas tiesiai šviesiai klausė, kiek reikia X, būtent X milijardų, nes milijardų reikia daug, kad mes atlaikytume Rusijos puolimą. O tiesiog sako žurnalistas, suma, kiek milijardų, 10 milijardų, 20, nu, aš manau, be 300 milijardų mes neatlaikysim to puolimo. Nu, bet mes turim laiko sukaupti tos milijardus. Ir būtent į šitą klausimą atsakė šiandien jau mano minėtas krašto apsaugos ministras, geriau žinomas kaip Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas Arvydas Anušauskas. Jis beje atsakė ir į klausimą apie atgrasimo mokestį, kuris turėtų būti įvestas šiemet, nes dar nėra atgrasimo mokesčio. Ką mums reikėtų daryti, norint apsisaugoti nuo Rusijos grėsmės? Pritartumėt, kad būtų tikslinis specialus mokestis gynybai? Aš dėl pačios formos tikrai nepasakysiu. Ministra, kodėl mes neturim tokio dalyko, ką mūsų krašto gynybės ekspertai, atsargos karininkai sako, kodėl kariuomenė nėra, pavyzdžiui, pateikusi, kad ir valstybės gynimo tarybai, po to galbūt vyriausybei ar Seimui, poreikių, kiek mums reikia kažkokiu, jeigu mes galėtume nors kažkiek ten, imkim, kažkurį laiko tarpą atsilaikyti prieš Rusijos kariuomenį. Ten pateikė ten kažkiek, tai imkim, X milijardų, tada bus pateikima visuomenė, sako, žiūrėkit, mums reikia tiek ir tiek, mes galim per 5, kaip pavyzdžiui, metus tą padaryti ir susikaupiam ir dirbam. Tai žinot, labai klaidinga nuomonė, aš nelabai tikiu, kad ekspertai to nežino, kad kariuomenė viską pagrindžia planu. Jisai gali būti trumpiau ir greičiau įgyvendinamas, gali būti ilgesnio laikotarpio, bet visada egzistuoja planavimas. Kariuomenės poreikiai irgi planuojami ir greičiau, ir kaip konkrečius planus įgyvendinti, jie kinta, bet kokiu atveju mes tikslinam tuos planus, kaip tikslinam ir gynybos planus. Pavyzdžiui, atsirado regioniniai gynybos planai, visai kitais principais projektuojama gynyba ir mes aišku, kad tikslinam savo poreikius ir kariuomenė pagal tai tikslino. Todėl aš dar kartą pabrėšiu, kariuomenė žmonės išsilavinę, ne mažiau negu ekspertai. Kartais atrodo, kad mažiau negu ekspertai. Taigi, jeigu žino, kiek reikia tų X milijardų, tai kodėl tada nepasako? Vat pasakytų, gerai, ne 300, čia aš tiek norėčiau, kad būtų atgrasimui skirta. Bet sakykim, pasakytų, vat, mums tikrai užtektų 64 milijardų. Nu, tada jau niek, tada jau 100% būtų mes saugus. Tai kodėl nepasako tos sumos? Tikslina, tai apytikrai pasakykit. Tarp 54 ir 85 milijardų. Vat tokios sumos mums reikia ir tada 100% mes esame saugus. Tai kodėl nepasako? Logiškas, tiesą sakant, žurnalisto klausimas. O kad tų milijardų reikia, ir jūs visi, ir žiūrovai, ir klausytojai, ir visi, kas galit, nu, turite telktis. Ne tik Ukrainą aukoti, bet atidėti truputėlį į šalį. Galit atidėti ir, kaip sakoma, po čiužiniu, nes po to, kai jūs ten sukaupsite, nunešite Lietuvos kariuomenį, kad geriau atgrasytų. Taip pat tinka visos formos taupimo. Kodėl reikia milijardų? Štai pažiūrėkit, yra Union ukrainiečių vienas pagrindinių portalų. Ir ką jis kelbė? Jisai cituoja vokiečių leidinį Bild. O Bild tai, nu ką, rimtas leidinys. Ir čia kas rašoma? Rusija gali užpulti Europą 2024-2025 metų žiemą. Reiškia, laiko mums liko visai nedaug. Labai nedaug laiko liko, o milijardų mes dėja dar nesukaupė. Dar nesukaupė milijardų tiek, kiek reikia. Taip, kad Anušausko yra darbas dabar pasakyti, kiek reikia apytikriai. Gerai, tarp 50 ir 150 milijardų reikia mums, kad būtume apginti. Bet tą sumą reikia žinot, kad žmonės galų gale, tie, kurie atidėdavo kas mėnesį, pavyzdžiui, Ukrainai ir atgrasimui tenai, sakykim, po 20 eurų, kad jie sužinoja tą skaičių, atidėtų nu, po 150 eurų. Nu, aš kaip pavyzdžiui sakau. Taigi, tokios yra neramios atgrasimo naujienos ir mes netrukus šią temą pratęsime, pakalbėsime ir apie Vokietijos brigadą ir apie
nacizmą, rasizmą, neapykantos kurstimą ir visą kitą vienu metu, bet iš karto po socialinės reklamos. Ei, kur sąžinė? Taigi, svarbiausias metų įvykis, čia prieš naujus metus sužinojau, tai buvo Vokietijos brigados dislokavimas. Pasirodo, Lietuvos žurnalistai šį įvykį pripažino pačių svarbiausių metų įvykių. Nu, čia iš tikrųjų yra fantastika. Žinot, mane žavi, kai jie vat, sugalvoja kažkokią temą apie nieką ir pateikia tai kaip, nu, kaip patį pagrindinį dalyką. Tai iš tikrųjų yra nu, viskas teisinga. Mes turbūt irgi nemažai dėmesio skirsim tai brigadai, nes nu, įspūdinga brigada. Kaip ten sakė mano kolega Šarūnas Puidokas, brigada, kuri bus be tankų, bent jau tokios kalbos eina. Iš vis ten neaišku, kas bus ir tiesą sakant, klausimas paprastas. Kodėl ne Prancūzijos brigada, Italijos, Ispanijos, Jungtinės karalystės galų gale, o Vokietijos? Kodėl vokiečiai pasiryžę čia guldyti galvas, o italai su portugalais nenori guldyti galvų už mūsų Lietuvos laisvę? Kodėl būtent Vokietijos brigada? Atsakymo nėra. Ko klausio, niek sako, nežino. Sako, geras klausimas. Nu, kodėl Vokietijos? O kodėl ne Lenkijos? Žymiai arčiau Lenkai, jie labai dabar ginkluojasi, tvirti vyrai, jų daug. Kodėl ne Lenkijos brigada, o Vokietijos? Atsakymo nėra. Ir mūsų Lietuvos diplomatijos vadovas išaiškino būtent, kad Vokietijos brigados buvimas Lietuvoje užkirs kelią Rusijai mus pulti. Aš pacituosiu, ką sakė Landsbergis. Vokietijos sprendimas dislokuoti brigadą Lietuvoje yra strateginis NATO atgrasimo užkertant polimo galimybę elementas. Ir tai vienintelis atgrasimas, kokį supranta Rusijos režimas. Nu, čia aš tada taip pagalvojau. Jeigu čia yra vienintelis atgrasimas ir Rusija tai supranta, kodėlgi ne dvi brigados Lietuvoje įsikurs? Trys brigados gali įsikurti. Viena vokiečių, viena lenkų, viena prancūzų. Nu, galėtų būti ispanų. Vietos pas mus yra. Miškų dar kirsti galima nemažai. Poligonams tikrai vietos užteks. Ten kaimai tuštėja, treniruotis tikrai bus kur. Mums tik reikia aprūpinti, apmokėti viską ir viskas. Mes būsime saugus. Tai mano tiesiog toks pasiūlymas, sekant jų tokia logika, kad tie vokiečiai mus gins, pasiryžę čia ginti. Tik tai vienas klausimas. Vakar su vienu protingu žmogumi kalbėjau ir mes prisiminėm vieno iš kandidatų į prezidentus pasakymą, o tai yra teisininko Igno Vėgėlės. Mes įrodėm, šiandien aš nerodysiu, kuris jisai pasakė, kad jeigu kiltų koks nors neramumas, prasidėtų karas, ką darytų teisininkas Vėgėlė? Pirmiausia, pasirūpintų savo šeimą, nu, kažkur į saugią vietą, jos nugabentų, žodžiu, pasirūpintų ir tik jau po to eitų ginti valstybės. Taip, nu, žinot, aš net neturiu ką tokiu atveju ir pasakyti. Mane visada pribloškė va toks pasakymas. Kaip pirmiausia šeima, o po to eisim ginti valstybę. Nu, nežinau, visada šiek tiek pasimetu. Aš manau, kad Ignas Vėgėlė tai pasakė ne visai tyčia. Bet, nu, pasakė. Gerai, palikim, nenori nukryp šiandien į prezidentinius rinkimus, juolab mes juos vis tiek paliesime. Prieš naujosius įvyko labai rimtas pokalbis nepriklausomo žmonių partijos portalo studijoje, portalo Delfi. Studija, kur jau šiek tiek šiandien matėte, mūsų šviesuliai kalbėjo apie svarbiausius klausimus. Ir štai publikacija yra. Nesaugumo jausmas didėja. Mildažytė siūlo skaičiuoti bulves Rusiją. Valinskas su Ramanausku už visuotinį šaukimą. Matot, nu, siaubingai nerami antraštė ir pakankamai buvo įtemptas pokalbis.
Ir mes toj pasižiūrėsim, ką jie tenai kalbėjo, nes iš tiesų tai buvo įspūdinga. Keletą ištraukų bus. Bet vis tik tai aš pabaigsiu mintį, po Vėgėlės truputėlį nusimušiau, apie tai, jog Vėgėlė, kaip jisai sako, iš pradžių gins savo šeimą, ją pasirūpinsio saugumu ir po to jau sugrįž ginti tėvynės. Tai ir nebus taip ir su vokiečių kariais, kurie čia atvyks į Lietuvą leisti laiko su šeimomis, čia gyvens. Tai savaime suprantama, jeigu kas prasidės, tai ir tie vokiečių kariai iš pradžių galbūt stengsis išgabenti iš Lietuvos savo šeimas pirmiausia, na ir po to jau atvykti ginti savo tėvynės. Tai čia tik toks retorinis klausimas, toks žmogiškas klausimas, vertinant visą situaciją. Taigi, yra toks audio, video turinio kūrėjas tam tikrose platformose. Žinomas žmonių partijos ir Landsbergių bendruomenės atstovas Algis Ramanauskas. Ir jisai būtent perspėjo, kalbėdamas čia prieš naujosius metus, kad Lietuvoje daug asmenų iš Baltarusijos, dabar čia dešimtis tūkstančių, kurie nėra Baltarusiai, o yra mušta korta rusai. Įsivaizduot, jie ne Baltarusai, o mušta korta rusai. O koks skirtumas rusas mušta korta ar ne mušta korta? Jis vienodai yra pavojingas. Mes turim čia apie 60 tūkstančių Lietuvoje ir apie arti 40 Vilniuje asmenų iš Baltarusijos, kurie nėra jokie baltarusai, jie yra rusai, tai yra mušta korta. Ir dar priedo, jie dar yra ir nemaža dalis naciai, kurie vagia mūsų istoriją, čia mažiausia, ką galima pasakyti. Jie dar nori ir Vilnių pavokti ir taip toliau. Mes tai, įsileidome čia savo tvirtovę, priešas jau yra viduj. Absoliučiai. Šitą reikia suvokti. Ir Čmilytės ir Armonaitės su visa pagarba, jos geri žmonės, bet jos nesupranta to. Netgi Rasa Juknevičienė ir Andrius Kubilius, man atrodo, nesupranta, kas man yra labai apmaudu pripažinti. Jie nesupranta, kas tai per padermė ir koks tai buvo. Ir šitam įdomiam pasisakymė čia buvo paminėta žodis nacijai. Nacijai. Jie yra nacijai. Bet esmė yra ta, kad ta žmogus, kuris vartoja tą žodį, iš esmės, sprendžiant pagal jo pasisakymus, ne vieną pasisakymą pats yra nacis, rasistas, santaikos nesantaikos kurstytojas. Ir yra toks video, mes jo nerodysim. Bačiulis ir Ramanauskas čia vat, prieš dvi dienas paskelbė. Jūs pasiklausykite, ką šitie vaikinai kalba. Na, iš tikrųjų, tarsi du nacistai susėdė. Jie čia kalba apie mažumų problematiką, apie rusus, apie neteisingus rusus ir kitų tautų, ir lenkus mini, ir litvakus, ir ten, nežinau, šekus, kaip jie ten vadina, nežinau, visus mini, nes, nu, jie yra kaip ir aukštesnės kokybės, reikia suprasti. Būtinai paklausykite šito įrašo tame YouTube kanale, manau, mes irgi panagrinėsime, bent jau mūsų kolektyvas fiksuoja šitų veikėjų pasisakymus būtent apie tai, nes tai yra svarbu. Aš nekartą esu minėjęs, kad nacizmas ir rasizmas tai yra nu, net ne viena pačių didžiausių blogybių, o pati didžiausia blogybė, kai sprendžiama apie žmogų ne pagal jo darbus, ne pagal jo kažkokius veiksmus, o pirmiausia pagal tai, kokios jis yra tautybės, kokios jis yra rasės. Jisai ten tamsesnio gimė ar šviesesnio gimė. Ir būtent tai ir yra nacistai, kurie taip daro ir taip vertina žmonės. Taigi, čia prisimint dar reikėtų ir tokį Gabrielių Landsbergį, pamenat, kuris sakė, šitoj publikacijoje, man atrodo, čia pačioj bus taip pat, kuris sakė, kad prieš daugelį metų jau čia kai krizė buvo Europoje, Graikijoje ir taip toliau pabėgėlėjo, kai sakė, kad Lietuva priimtų net 75 pabėgėlius, bet atsirinktų juos kuo geresnės kokybės iš tinkamų šalių. Tai tam vaikinui čia tik tai trūko, na, žinot, kokios šalies uniformos ir gražios tos, kaip ten vadinasi, furaškės tų laikų. Taigi, Landsbergių bendruomenės narys Algis Ramanauskas teigia, būtent toj pačioj laidoj, kad musulmonų ir arabų pasaulyje moteris laikomos gyvuliais. Šitas žmogus visiškai ramiai
be jokių problemų, nepertraukiant laidos vedėjai, sako, va, tokie yra musulmonai ir tokie yra arabai. Moteris ten yra gyvuliai. Pasiklausykime, o tai dar nepatikėsite. Aš sąmoningai nevartoju savo kaip musulmonai ar arabai. Aš labai šitą įvardinu konkrečiai. Tai yra asmenis atvažiavę iš visuomenių, kur moteris laikoma už gyvulį. Ar man reikia dar ką nors prie to pridėti? Manau, ne. Ne. Taip, kągi čia be pridėsi, pakalbėjau su teisininkais, jiem nusiuntė šitą pasižiūrėti. Nu taip, sako, čia yra tautinės ir religinės nesantaikos kurstimas tokios kalbos ir būtent Delfi kursto. Delfi tas nepriklausomas žmonių partijos portalas, nes nu, tą įrašą galima pasižiūrėti. Gyvuliai yra moteris musulmonų ir arabų pasaulyje. Primenu, musulmonų yra apie milijardą, arabų ten netoli pusės milijardo, tai vat visos tos moteris. Įspūdingas skaičius yra gyvulių, pasak Landsbergių bendruomenės atstovo Algio Ramanausko. Ir aš tada vis galvoju, iš kur pas to žmonės va toks nacizmo, rasizmo ir visokio kitokio brūdo mišinys yra viduje. Ir visada pagalvoju, galbūt tai iš jaunystės kažkokių traumų, kažkokių kompleksų. Nu, pas žmonės būna visokių tokių dalykų atėjusių iš vaikystės, iš tų laikų. Iš kur tas kompleksas, pavyzdžiui, kalbant apie Rusiją? Pavyzdžiui, man kompleksas, kalbant apie Rusiją, nu, tuometinė Tarybų Sąjunga, kai aš dar gyvenu Tarybų Sąjungoje, visada buvo, nes Lietuvos nebuvo. Mes net vėliavos neturėjo, mes nieko neturėjo. Mūsų sportininkai turėjo pasaulį atstovauti Tarybų Sąjungos rinktinėje, o ne Lietuvą atstovavo atskirai ir tai be abejo žemino, žaidė, nu, bet kai Tarybų Sąjungos kariuomenė iš čia išėjo, ar jau Rusijos kariuomenė, man atrodo, iš čia išėjo, jau neatsimenu, 93 metais, viskas, taškas, kompleksų absoliučiai, jokių nebeliko, viskas, o pas to žmonės, va tokius kaip Algis Ramanauskas greitai ir jo kolega, su kuriais jis ten bendrauja, atrodo, tie kompleksai atvirkščiai užbujojo nepilnavertiškumo kompleksai. Vat būtent tada ir prasideda visi nacistiniai, rasistiniai reikalai ir nu, kitokie labai atgrasūs dalykai. Ir dabar pasižiūrėkim tokį video, jis nėra kažko naujas, internete jis jau seniausiai čia plaukėjo, bet galbūt ne visi matėt. Apie tai kalba pats Algis Ramanauskas, kad jis yra pusiau ukrainietis. Taip, jis jaučiasi kaip lietuvis, bet kas yra įdomu, man net nesvarbu, kaip jisai jaučiasi. Įdomu tai, kad jisai pats tai pasakojo, kad su savo mama ukrainietė kalbėdavo tik rusiškai. Verždavo ją kalbėti rusiškai, nes esą tai jo mama lietuviškai kalbėdavo su akcentu. Kadangi Algis Ramanauskas gerai kalba lietuviškai, nenorėdavo girdėti su savo seserim va tos kalbos su lietuviškų, reiškia, su rusiškų akcentų lietuvių kalbos. Ir liepdavo kalbėti mamai tik rusiškai. Man keista tai pasirodė, na, bet pasižiūrėkim jo paties pasakojimo. Aš būčiau buvęs tardytojus, nes buvau patekęs į spec grupę prokuratūros. Ir dabar muštum, kur nors kabinėtų. Gal net ir muščiau, nes ten turbūt žmonės nori, nenori pradeda mušti ką nors. Aš esu pusiau ukrainietis, mano mama ukrainietė. Nors vaikystėje aš, nors ir kalbėdamas su mama rusiškai tik tai, aš jai neleizdavau, mes su seserim neleizdavom jai kalbėti lietuviškai, nes mus erzindavo akcentas. Jas. Aš nai puikiai moka lietuviškai kalbėti. Va, bet šiaip nuo pat mažens aš mąsčiau lietuvių kalbą. Reiškia, aš esu lietuvis. Nors tai nėra nei gerai, nei blogai, aš neturiu omeny, kad būtų blogai, jeigu aš būčiau ukrainietis. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром рано. Taigi, patys pasidarykit savo išvadas, iš kur visos šitos srūtos pa žmogų kyla. Kažkokios priežastys vis tiek turi būti, aš galvoju. Tai vat, galbūt viena priežasčių ta, kad
Nu, jis gal kompleksuoja dėl savo kilmės. Aš nežinau, nors čia absoliučiai nėra ko kompleksuoti. Man, pavyzdžiui, visiškai neįdomus, gali būti rusas, gali būti lietuvis, gali būti ukrainietis, gali būti uzbekas. Man vienodai rodo. Aš asmeniškai žiūriu į žmogų ir visa kita man yra nesvarbu. Man visa kita yra antrailis dalykas. Man netgi gali būti įdomu, bet yra antrailis dalykas, kalbant apie žmogų. Tokie pastebėjimai ir dabar socialinė reklama. Matau, jau keliasi iš lovos Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas po truputėlį Eduardas Vaitkus. Ir po socialinės reklamos mes jau ir su juo pasikalbėsime. Žiauriai reikalinga nemeluojanti valdžia. Pasirink nemeluojančius. Visada būtinai rinkitės tik nemeluojančius, tik nemeluojančius. Ir šiandien paskelbėm mes publikaciją, centrinę, dar nėra gausų pas mus publikacijų po naujų metų, kuri vadinasi Eduardo Vaitkaus rinkiminės gairės, kai kam baisiau negu velniui kryžius. Ir, na, iš tikrųjų, turbūt yra taip. Papasakosiu prieš istoriją. Čia gruodžio pradžioje Eduardas sako, apie kažką mes ten bendravom, kad jį kreipėsi valstybinis transliuotojas LRT, vadovaujamas Monikos Garbačiauskaitės Budrienės, ir sako, noriu užduoti klausimą, kodėl jis dalyvauja prezidento rinkimuose visoje šitoje kampanijoje. Tai aš sakau, norite, jeigu paklausė, nors visada labai atsargiai žiūriu asmeniškai į tuos klausėjus iš tokių kanalų. Nu ir ką aš pasakau, žinot, su visais reikia bendrauti, atsakyti klausimus, klausimas kaip ir aiškus, ten laiko nedaug, labai trumpai pranešė, kad skirs laiko, minutė laiko ir viskas. Nu, tai Eduardas pasidėliojo tai, ką jisai nori pasakyti ir susitiko. Aš tik paprašiau vieno dalyko. Ką mėgstu daryti tokiais atvejais, kad po to melagiai negalėtų nemeločio, mes turbūt galėtume prisiminti tą legendinį Degutienės įrašytą pokalbį, kur aš įrašiau pokalbį su Degutienė, kur jinai susitiko Seimo pirmininko kabinete su daug visuomenininkų, ten pasišnekėjom, ir po to jinai apsivertė. Jeigu ne tas įrašas, nieks ir nežinotų, ką jinai ten prikalbėjo apie valstybę, kur jinai rytas ir kaip viskas yra baisu. Va, tai aš pasakiau Dardui, tiesiog dėl viso pikto paimkit telefoną, įrašykit tą ten. Vis tiek minutę gal nieko neišpjaus, bet pačiam, kad prisimint, ką jūs sakėt, juolab, kai mes ruošim publikaciją, kad irgi va, taip tiksliai, nes aš mėgstu pacituoti tiksliai. Na, taip ir padarė. Ir štai, gruodžio 5 dieną Eduardas pakalbėjo, o vakar tik tai sausio 1 dieną, čia operatyvumas neblogas, jie jau parodo. Ir ten buvo reportažas su visais tais kandidatais. Ten nežinau, kiek jų dabar yra, bet su visais. Visi buvo pristatyti. Nuo Nausėdos iki Verygos ir taip toliau. Na ir ką? Kai aš pamačiau, vėlgi, kaip visada, susižavėjau. Ir dabar pasižiūrėkim tą trumpą video. Viso mes reportažo nežiūrėsim. Tiesiog pirma dalis yra tai, ką parodė LRT, antra dalis yra tai, ką iš tiesų atsakė Eduardas Vaitkus, valstybinio transliuotojo žurnalistai. Kodėl kandidatuoja, paklausime ir gydytojo Eduardo Vaitkaus. Demokratinė ir civilizuota valstybė yra tik tai ta, kurioje laikomasi įstatymų. Todėl ir LRT linkiu gerbti visų kandidatų vienodas teises. Ačiū Jums. Ar tie argumentai teisingai suprantu, tai yra dėl ko Jūs norėtumėt būti prezidentu? Aš jau atsakiau Jūsų klausimą. Kodėl kandidatuoja, paklausime ir gydytojo Eduardo Vaitkaus. Lygiai prieš 3 mėnesius, rugsėjo 5 dieną, paskelbiau, kad dalyvauju rinkimuose ir pateikiau savo programos gairės, kurias atspausdino BNS, ELTA, tačiau nepastebėjo LRT. Nes, pasak LRT vadovo, mano mintis prieštarauja pagrindiniams demokratijos principams. Pavyzdžiui, mintis, kad Lietuvoje būtina priimti užsienio agentų įstatymą. Amerikos pavyzdžių.
Lietuvoje nėra politinės jėgos, kuri matytų Lietuvos savarankiškumo prasme ir gyvenimą grįstų konstitucijos laikymusi. Bet demokratinė ir civilizuota valstybė yra tik tai ta, kurioje laikomas įstatymų. Todėl ir LRT linkiu gerbti visų kandidatų vienodas teises. Ačiū Jums. Ar tie argumentai teisingai suprantu, tai yra dėl ko Jūs norėtumėt būti prezidentu? Aš jau atsakiau Jūsų klausimą. Ir šitoje vietoje ekspertai Telegram kanale labai geras komentaras yra. Žiūrovai pagalvos, kad Vaitkus yra kvailas, isteriškas, ciniškas ir taip toliau, nes nieko jis neatsakė ir pasityčiojo iš žurnalistės. Na, iš tikrųjų, paklausė Vaitkus ten kažką konstituciją ir aš jau atsakiau tą klausimą. Ką daryti? Ogi pareikalauti paneigti nepilną interviu, parodyti visą reportažą ir atsiprašyti už manipuliaciją. Na, turbūt šiuo atveju teisingas labai siūlymas. Nes melagiai išnaudoja visas galimybės. Ir pavyzdžiui, jeigu ne šitas įrašas, nu kas įrodytų, kaip galima būtų įrodyti, kad šitie melagiai jau iš karto viską suplanavę buvo. Man čia tik tai yra vienas dalykas labai keistas. Va tam reportaže, kurio mes nežiūrėsim, ten maždaug 6 minučių LRT apie visus kandidatus, pabrėžiama, tiesiog kiekvieną kartą pabrėžiama ir tame reportaže pabrėžiama, kad... politikos mokslininkai, tie mūsų taip sako, kad vis tiek nieko nelaimės tokie kaip Vaitkus. Jie surinks maksimum 2% balsų. Galbūt jie ir teisūs, aš nežinau, visko gali būti. Bet tada man klausimas, o kodėl tada tai bijoma? Tai rodykit jūs tą Vaitkų, rodykit jo tas rinkiminės gairės, kai jis kalba, rodykit, koks jis idiotas, koks jis kvailys. Taigi tą moka daryti ir mėgsta daryti. Tai kodėl jūs dabar šiuo atveju nedarot? Kodėl apie tas Eduardo Vaitkaus rinkiminės gairės tylite kaip, na, kaip žuvis užsiūta burna? Aš taip pasakyčiau. Vat čia man yra pakankamai keista. Galbūt jis labai blogas žmogus. Nu labai blogas. Jokingas. Juokitės. Bet kodėl jūs nekalbat apie tai, ką deklaruoja Eduardas Vaitkus? Va čia turbūt ir yra šuo pakastas. Na, ką, aš tiek pasidalinau šitą istoriją ir dabar prašau prijungti gerbiamą Eduardą Vaitkų. Sveiki, Eduardai. Sveiki, sveiki. Viską jūs girdėjot, viską jūs matėt, viską aš pasakiau, viską kur jūs išniekėjau, pataisykit, bet manau... Viską žinau, taip. Audriau, aš tik tai dar kartą padėkosiu, nes aš nebūčiau pasirašęs. Nu, taigi kam? Nu, taigi pasakai, žinai, ką pasakai. Taip. Galvojau, nebūčiau pats susigalvojęs, kad reikia įrašyti. Taip, ir todėl, tai dabar, kad jeigu jūs neturėtume to įrašo, vat jūs turėjo tiesiog tą tekstą, kurį ruošėtės, pasakyti, dėliojotės mintis, nieks nebūtų patikėjęs, nes nu, kas, va čia mes parodėm, o ką jūs ten mintise turėjot. Taip, visada tą reikia daryti. Deja, šiais laikais tai vienintelė apsaugos priemonė nuo šitų melagių, dezinformacijų ir panašių žulikų. Tą reikia tiesiog daryti. Ta įrašą visada galim ištrinti, po to išmesti, jeigu nereikia. Jeigu jie būtų viską parodę, nebūtų problemų. Bet čia tiesiog yra labai, pakartosiu, labai gera manipuliacija, parodanti, nes jeigu nežino žmonės to konteksto, nu jūs tikrai atrodėt kaip kvailys. Pasipūtęs kvailys, kuris net nesugebėjo atsakyti normaliai, žmogiškai žurnalistės klausimą. Ir tas komentaras, kurį aš pacitavau, jis yra labai tikslus. Taip. Toks tikslas ir buvo jų. Audriau, tai šitoj vietoj tiesiog įdomumo dėliai pareferuosiu, kad aš jau vyriausiai rinkimų komisijai apskundžiau LRT, gerai. Nes jie dezinformavo ne mane, jie dezinformavo Lietuvos gyventojus. Be abejo. Nu ir paprašiau, kad priedo dar, kadangi konstitucija formaliai dar galiojanti. Ir konstitucija sako, kad yra lygios teisės visų Lietuvos piliečių. Tai lygios teisės, aš jau nekalbu apie žodžio laisvę, lygios teisės ir negalima diskriminuoti už pažiūras, už įsitikinimus, už nuomonę. LRT jau 4, tai čia apskundžiau. Ir šiandien dar irgi parašiau vieną trumpą straipsnį LRT, kurioje irgi aišku nespausdina nuomonių ir pozicijos arba pozicijos skiltyje. T.
tai jau ketvirtą straipsnį atsisakė spausdinti, tai apskundžiau irgi Vyriausiai rinkimų komisijai. Tik tai Vyriausia rinkimų komisija, kaip valstybinė institucija, nu jie tiesiog negali valstybinės institucijos pareguliuoti, pasakyti. Nes konstitucija tik tai popieriui parašyta. O ją laužyti gali visi, kurie turi jėgos arba kuriems reikia. O dabar aš savo seniai atsakęs į šitą klausimą, nes čia lygiai tas pats, kas su medicinos tematika. Kaip seniau 3 metus mušiausi dėl vienos mirusios ligonės, paskui Jonavoje mirusi ligonė, dėl jos jau 2,5 metų, kai kartu mušame su artimaisiais. Ir aš kreipiausi ir sakiau ir į rektorių, ir į klinikos vadovą, padarykim aptarimą medicininį, artimieji sutinka. Ir jūs medicininė kalba išpasakosit, kad Vaitkus nusikalba ir kad ne taip yra, mano medicininiai argumentai niekam netinkami. Jūs galėsit, aš galiu vienas atsistoti prieš visus Kauno klinikų, pulmonologus, nefrologus, inkstų ligų specialistus, prieš infekcinių ligų specialistus. Aš vienas prieš jūs visus sudėlioju medicininius argumentus. O jūs paneikite ir paniekinkite, kad nesupranta tas Vaitkus nieko. Atsisakė. Ministras pasakė ne, mes nespręsim klausimo. Rektorius pasakė ne. Anesteziologijos klinikos vadovas pasakė ne. Jis kartu šiuo metu ir yra dekanas. Ne, ne. Nes negalima šitų klausimų kelti, nes nėra kaip motivuotai, medicininiai argumentuotai atsakyti arba paneigti, kad Vaitkus yra neteisus. Tai aš jau pasakiau ne vieną kartą, karalius nuogas. Nuogas. Ir mes galim arba apsimesti toliau. Ne, ne, mes nematom, jis labai gražiais šilkais apsirengęs. Mūsų valdžia neteisėta. Iš Lietuvos žmonių atėmė teisę spręsti savo likimą. Apgavo, pavogė mūsų teisės. Ir tai išdėliota įrodymais. Paneikite, neįmanoma paneigti fakto. Galima tik tai vieną, ką jie ir daro, tylėti ir sakyti, blokuosime, neleisime, nieks negirdės ir mes praeisime. Politologai, kurie gauna algą už tai, kad kalbėtų pagal nosis, pagal valdžios kleidžiamą tvaiką eitų, nes pinigų kvapas ir pinigas moka kalbėti lietuvių kalba labai gražia. O politologam gyventi reikia, jiegi nekalti. Kalti Lietuvos žmonės, nes jie durneliai, ant jų galima. Tai šitoj vietoj karalius nuogas, nieko naujo. Jūs irgi parodėt žudikų komandą, potencialių žudikų, kurie kalba kažką tai LRT eteryje. LRT eteryje kalba žudikai potencialus, kurie sako, kad tokius šaudyti. Ne, ne, ten buvo, sako, čia reikia patikslinti, ten ne LRT, ten nepriklausomas žmonių partijos portalas, Delfi. Ai, ten Delfi. Tai. Bet tai tas pats iš esmės. Nu, ta pati šaika, kaip jie save įvardina. Užsienio agentai, šitoj vietoj tiesiogiai, užsienio agentai. Ir jie leidžia žudikam kalbėti, nes jie irgi žino, tokius šaudyti reikia po vieną per metus. Kitais metais, gal šiais metais po vieną, kaip per savaitę. Kitas pasakė, nes aš padavęs buvau į prokuratūrą, kad šaudytų, bet tik tai jeigu jam saugu. Čia Algis nu, tai Ramanauskas taip buvo, man atrodo. Tai impotentų tokių yra. Ir dar logiška, jeigu saugu, jeigu nesaugu, tai tada nešaudysim. Nu tai taip, tai aš labai norėčiau, aš tiesiog viešai susakau tokią mintį, kad galbūt iš Čečenijos, musulmonų šalies, galėtų atvykti į Lietuvą kas nors ir paaiškinti, kad šitam padugniai, ką reiškia moteris musulmonų pasaulyje. Nu, būtų įdomu. Jie padarytų diskusiją,
paskui pasiaiškintų kaip nors vyriškai ar nevyriškai. Ir aš dar šitam kontekste, Audriau, atsakysiu jūsų paprastą klausimą. O kiek reikia milijonų, milijardų, kad Lietuva būtų saugi? Aš atsakysiu visai rimtai. Rimčiau negalima. Nuo pinigų kiekio tai nepriklauso. Amerika, Jungtinės Amerikos valstijos 800 milijardų dolerių per vienus metus išleidžia. 15 milijardų grubiai dolerių išeina per savaitę. Ir Amerika nėra saugi. Eduardai. Tai būtent todėl labai logiškai Arvydas Anušauskas ir nepasako tos sumos, kurios reikėtų, nes būtų galima kažką lepti. Vat kaip aš, 300 milijardų. Nu, 800 nepakanka. Bet negali pasakyti baigtinės sumos, kadangi tai upė, kur galo nematyti pinigų įsisavinimui. Biznio požiūriu, pinigų plovimo požiūriu, tai yra nuostabi kryptis. Nes taip, viską galima nurašyti. Bet vėl pakartosiu elementarią tiesą. Elementarią. Čia kaip vaikam mokykloje išaiškinti. Čia ne aukštasis pilotažas. Saugumas negali būti dalomas. Negali tiesiog būti viena šalis saugi, kai šalia esanti kita šalis nesijaučia saugi. Arba visi Europoje esame saugus, arba niekas nesaugu. Niekas. Nėra nei vienos šalies. Jau nekalbu apie pasaulį. Nei viena nėra saugi. Jeigu Rusija nesijaučia saugi lygiai taip pat, kaip Prancūzija, Lietuva, Lenkija ar Suomija. Visų saugumas arba niekieno. Bet tai, ką aš pasakau, yra elementaru ir tai netgi Lietuvos valdžios pasirašyta, dokumentuose pasirašyta. Saugumas visų vienodas. Negalima pasiekti saugumo kitos šalies sąskaita. Elementari tvarka. Dėl to dabar ir NATO karas prieš Rusiją ir vyksta Ukrainos teritorijoje. Apie ką pasaulio šviesus protai kalba tiesiu tekstu. O Lietuvoj, kai apie šitą pasakai, tai tada sako, jūs nusižengėte demokratijos principam. Banditai ir vagis kalba apie demokratijos principus. Karalius nuogas. Baigiau. Karalius ne tik nuogas, bet sakyčiau, nusiskutęs visus plaukelius iš visų vietų. Va taip galima būtų pasakyti. Bet dar grįžtant šiek tiek prie musulmonų, tai nereikia taip toli žiūrėti. Lietuvoje yra musulmonų, totoriai Lietuvoje yra musulmonai. Bet reikia nuvažiuoti, kur ten jų daug įsikūrė, Trakuose ar dar, nesvarbu kur. Ir paklausti, ar moteris pas juos yra laikomos gyvuliais. Ir manęs nestebina, aš pasakysiu, manęs nestebina, kad tai kalba vienas ar kitas žmogus, kuris jau sėdė nieko nestebina. Bet reakcija į tai, o tiksliau tariant, reakcijos nebuvimas, truputį visada taip verčia suglumti. Va tas yra momentas. Aš dar dėl to, nu, pats save dar truputėlį kritikuoju, nes dar šiuo tuo stebiuosi. Nu tai, kad gyvas žmogus, nu ir nesvarbu, kad protus suvoki. Nu, bet kaip padaroma tokia keulystė, dieve, nu. Ir vis tada keista. Siūlau dar pasiklausyti vieną tokį įdomų video iš tos pačios kompanijos pašnekesio prieš naujametinio, kaip atsibudo Vokietija, tačiau Lietuvoje labai daug yra priešiškos šalies pas mus agentų, kurie bet kada gali bet ką užverbuoti. Ir jūs, Eduardai, gali užverbuoti žiūrovus ir bet ką. Tai yra labai, labai sudėtinga situacija. Audriau, šitoj vietoj įsiterpsiu. Manęs taip greit nepavyks. Gabrielius Landsbergis bijojo pradžiai pirmą kartą net per internetą. Atidėjo mūsų pasimatymą. Net per internetą jam valstybės saugumo vadovybės apsaugos departamento skyrius jam uždraudė per internetą su manim pasikalbėti apie slaptą Amerikos kalėjimą. Tai jis, mano telepatinė pajėgumai yra tokie dideli, kad aš net galėjau per atstumą užverbuoti Gabrielių Landsbergį.
perverboti reikėtų. Pavyko, perverboti, tiksliau tariant, kalbant apie Gabrielių Landsbergį. Pasiklausykim to dar vieno trumpo video, nes nu, kaip visada įspūdingai jie ten žmonės kalbasi. Vokietija, kad atsibudo iš to letargo miego, tai yra pats geriausias faktas. Nes bet dabar... matai, Vokietija buvo specialiai užmigdyta ir gerai chloroformų. Pakankamai, pakankamai ilgus dešimtmečius buvo sistemingai dirbama. Ir aš manau, kad čia iš tikrųjų puikiai matosi tas povandeninis voratinklis, kuris ir dabar ir Amerikoje, ir spaudos puslapiuose išlenda, tai yra KGB ir vis... Mane suglumino skaičiai. Ar jūs esat kada nors girdėję, kiek sisteminių, vienaip ar kitaip susijusių su saugumo tarnybomis, yra uniformuotų su pažymėjimais žmonių. 500 000 Rusijoje, buvusioje Sovietų Sąjungoje. O tai kiek jų yra agentų? O kiek jų yra tų, kurie, vat, kaip mes sėdė ir užverbuoja? Įsivaizduojat, kokio dydžio tai yra tinklas? Tai aišku, kad jis yra... Mes kažką verbuojam ar mus verbuoja? Tai ir mus verbuoja, be abejo, visus verbuoja. Visus verbuoja, bet čia aš primenu, čia iš nepriklausomo žmonių partijos portalo studijos, čia ne iš vasaros 5, kur ten su sutrikimai žmonės, su problemom tam tikrom važiuoja. Taigi, tokios kalbos, tai čia turbūt ir tie agentai ir visokie kitokie kagebistai, kur 100 metų Lietuvoje įslaptinti, tai dėl to ir buvo įslaptinti. Vat įslaptinom ir rami galva. Žodžiu, nesąmonės, kaip ir buvo žadėta šiandien mano laida. Tai prieštaravimai viens kitam, tai yra nesąmonių popūry, kaip visada, bet turbūt tai tęsis ir toliau. Nežinau, ką galima šiandien būtų dar pasakyti, aš dar galėčiau kai ką parodyti, bet užteks pirma laida po naujų metų, reikia dar į ritmą įeiti, tai aš galiu tik palinkėti visiems gerų metų, ištvermingų metų, mes judėsim ir toliau po truputėlį į priekį, mes žinom, ką darom, mūsų sąžinė yra rami, pulkit priešai dar labiau. Tai yra jūsų darbas, o mūsų darbas yra mūsų darbas. Aš linkiu visiems sėkmės ir perduodu jums paskutinį žodį pasakyti šiandien. Ir aš žinau, ką aš darau, ir žinau, ką aš padarysiu, ir žinau, kad aš nusiteikęs padaryti maksimaliai, kiek įmanoma. Nu tiesiog, nu, kam dirbti pusę pajėgumo? Ne, maksimaliai. Bet aš padarysiu viską su jumis kartu, su visais Lietuvos žmonėm kartu. Nes aš esu vienas, o kai mūsų yra dar daug, tai tada tas vienetas pasidaro labai vertingas. Ir visi mes esam vertingi. Gerų metų mums visiems. Taigi, gerų metų, nepamirškite palaikyti savo kanalo, o mes pasimatysim jau rytoj, beje rytoj studijoje turėtų būti signataras Zigmas Vaišvila, Eduardai jūsų rytoj nebus, nes mes kalbėsim apie visų šitų kandidatų pasiskelbusių. Reakcija į tai, apie ką jūs kalbėjot praėjusią savaitę spaudos konferencijoje dėl Europos Sąjungos Lietuvos santykio, tai kas ten įvyko Europos parlamente, tai mes su Zigmu rytoj pabandysim tai apžvelgti, jūs galėsit pasiklausyti. Tai tiek šiandien ir iki. Iki. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.